Lentvario, į kurį traukinys iš Vilniaus nuveža vos per 20 minučių, aukso amžius prasidėjo dar 19 amžiaus antroje pusėje, kuomet čia apsigyveno vienas turtingiausių savo laiko žmonių, grafas Juozapas Tiškevičius. Jis čia įkūrė šeimos rezidenciją su įspūdingu žirgynu, pastatė vielos ir vinių fabriką. Maža to, netrukus 1862-aisiais greta buvo nutiestas ir geležinkelis. Vis dėlto gražiausių savo dienų miestelis sulaukė pačioje amžiaus pabaigoje. Kai 91-aisiais mirus tėvui, dvarą paveldėjo Vladislovas Tiškevičius. Visų pirma, jaunasis grafas nusprendė perstatyti rezidenciją. Taip čia apie 1899-uosius atsirado iki šių dienų išlikęs architektūros šedevras – neogotikiniai dvaro rūmai. Jų autorius – garsusis Tadeušas Rostvorovskis, suprojektavęs ir elegantiškosius šešolėlius. Manoma, kad jis dirbo kartu su belgų kilmės architektu Devega. Tačiau dvaras tapo ne tik kraštovaizdžio akcentu, bet ir ypatingu aukštuomenės traukos centru. Patokaus susisiekimo su Vilniumi bei svetingo šeimininko dėka, rūmai nuolat buvo pilni svečių, garbingiausių to meto vilniečių, bei tų, kurie čia mielai sustodavo pailsėti keliaudami iš Varšuvos į Sankt Peterburgą arba Palangą. Matydamas, jog lankytojų tik daugėja, svečių patogumui Vladislovas Tiškevičius nusprendžia lentvaryje pastatyti medinį viešbutį su restoranu, šokių sale, scena koncertams ir vaidinimams. Sumanimas pasiteisina. Šią vietą labai greitai pamėgsta švenčiantieji vestuves. Ir ypač turtingi Vilniaus žydai. Maža to, netoliese esančiame pušyne, greta pagrindinio kelio jungusio geležinkelio stotį ir dvarą, grafas pristato medinių nuomojamų vilų. Kiekvienos iš jų kieme išpuoselėtas gėlynas, sporto aikštelė, teniso ir kriketo kortai. Vilų statybos greitai atsipirko, nes priviliojo gausybę svečių iš Vilniaus, Varšuvos, Rygos ar net paties Sankt Peterburgo, nusprendusių vasaras leisti būtent lentvaryje. Nuo 20 amžiaus pradžioje čia atsiranda dar viena naujovė. Greta rūmų Tiškevičiai įkuria kavinę ir ją pavadina Riviera. Ja savo prisiminimuose vėliau aprašė Vladislovo duktė Sofija Tiškevičiūtė Potocka. Ji pasakoja, maistas buvo nuostabus, vieta labai pamėgo vietinį ir atvykstantis smaližiai. Visam sezonui priėmėme 8 žmonių ansamblį neapolietiškais rūbais, šokančius ir dainuojančius geriausias itališkas dainas. Kai vakarais būdavo geras oras, ant Švento Morkaus aikštė Venecijoje vaizduojančių sielių, apšviestų spalvotais žibintais, vaidino artistai. Daugybė svečių plaukėdavo iki pat sutemų. Kafė Riviera sėkmė paskatina Tiškevičių dengtame manieže atidaryti vasaros teatrą. Čia vaidinti sustoja į Palangą arba iš ten į Vilnių ar Varšuvą vykstančios trupės, kurios už pasirodymus gali čia lisėtis kelias dienas dvaro sąskaita. Be šių pramogų atvykusiems leidžiama laisvai vaikščioti Eduardo Andrė suprojektuotame peizažinėme parke, kurio dirbtinės grotos ir upelio kaskados labiau primena Šveicariją nei tipišką vietos landšaftą. Taip pat dvaras garsėjo savo žirgais, skinusiais laurus tarptautinėse parodose ir hipodromuose. Tad popietės pasijodinėjimai po miestelio apylinkės tapo ypač populiarūs. Deja, šis puikus ir visų mėgiamas pramogų kompleksas lankytojus džiugino tik tai keletą metų. Jau 1906-aisiais Vladislovas Tiškevičius dėl valdžiai neįtikusių politinių pažiūrų yra priverstas emigruoti į Milaną, kur neilgai trukus išvyksta ir jo šeima. Čia pragyvenęs keletą metų, įkūrė sėkmingai veikiantį antikvariatą, 1912-aisiais Tiškevičius sulaukė leidimo grįžti į lentvarį. Deja, naujų planų įgyvendinti nebespėta. Tam sutrukdo netrukus prasidėjęs pirmasis pasaulinis karas. Iki šių dienų išliko daugelis dvaro pastatų, tačiau visi jie yra apgailėtinos būklės. Mažai arba visiškai netvarkomi, neprižiūrimi. Tik dvaro rūmų fasado aptrupėjęs puošnumas te primena amžiaus pradžioje buvusią prabangą. O interjerai, kavinės, sporto aikštynai, žirgynai išliko tik nuotraukose ir prisiminimuose.